Labas vakaras, sveiki atvykę į Saulės miestą, bet safe. Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp Šiaulių 7bet ir Alytaus Dzūkijos. Jūsų dėmesio į traumos tai tikrai nepalieka abejingų. Po 16 su pusę taškų ir trečio geriausia būtent vidurkį. Spaudžia į Sabeckis. Du vidurio poliai labai toli nuo krepšio atsitraukia. Priverstinis ir sunkus metimas, bet atrodo. Dabar komandos ir galiai susirinkė Šiaulių arenoje, o iš viršaus. Jau žaidimo jis prametė. Varno jau užvestas kamuolys ir tai jau yra kažkur matyti. Bando užvesti savo mylimą komandą. Elmaras. Trys taškai, Jonas Elmaras. Kilnievos 30% tikslumu dvitaškius metė šeimininkai. Lukauskis, du taškai ir pražanga, Mindaugas Lukauskis. Daugo taurės snaiperio konkurse, Bezbradica, perimtas kamuolys, iki galo iš viršos, Nemanija Bezbradica. Ir 5 taškai, Jonas Elmaras, kai bus proga pakils nuo atsarginių suolo. O čia Aranitovičius. 11 taškų. Jomantas gudriai žaidė, o vėliau 2 plus 1 lapeta. 27 iš svečių komandos pusės žiūrint. Elmaras su kamuoliu pats atakuoja krepšį ir tai daro sėkmingai 3 taškai. Lapetos užtvara, metimas iš toli šiandien tiesiog neprameta. Didžiosios pertraukos Utenos Uniklub Club Kazino Juventus 40-34 priekyje prieš Nevėžio aptibėto, čia iš viršaus. Alytaus komanda turėjo ir 18 taškų pranašumą. O čia 3 taškai labai svarbus. Pataikė į lanką, tačiau taškų nepelnė. Koks perdavimas! Wow! Fantastiška aikštėšiai. Elmaras tiesiog vagystė vidury baltos dienos, kontaktas su varžovu, 2 plus 1. Joshua Newkirko diena, visus 6 metimus į žaidimo prametė, o čia Izeja Ermudas. Lieka prie jo, Jonas žingsnelis iš šoną netiksliai. Kamuolį Paulius Danusevičius pasiima ir ne tik dabar pelno du. Ir taip ar taip bus priversti žaisti prieš Vilniaus rytą. Komanda, kuri laimėjo reguliarų į sezoną. Dylanas Frajus, 3 taškai. Čia tokia aikštės gynyba, kurią siūlo šiauliečiai. Ir dar vienas tritaškis. Jeigu Dzūkijai skubėti nėra kur, tai Šiauliams reikia greitų taškų, 2 plus 1, Jonas. Reikia galvoti apie metimą, iškištas kamuolys ir lapetos blokas. Per 5 sekundės išsimestas kamuolys, Varnas, vagystė taškų nėra, tai čia 2 taškai Šiaulinė. Sirena nors pražanga. Jeigu dar nebuvo pasibaigęs laikas, matysime baudos metimus. Viskas, Šiauliai laimi. Tas epizodas jau buvo palaiko, taigi Šiauliai 7bet neįtikėtinai išplėšė pergalę.